Sveiki, draugai. Šiandieną tema šiek tiek kitokia. Bandysim mikro džigą. Esu, kaip ir matote, spėkit kur. Pas Darių Veik parke. Tai su manim šiandieną Darius ruošiamės. Bandysim naujus masoliukus, kuriuos gavau mikro džigo. Esmė tokia, kad jau daug kas juos įsitestavo, sakė, kad ten viskas gerai ir super dirba, bet kaip reikia ir pačiam išsimėginti, tai aš juos jau gavau vasarį, bet pirmą įsiunčiau labai daug draugų, gavau gerus atsiliepimus ir tik tada sudėjau į e-shopą. O dabar pačiam reikia kažkaip juos išmėginti. O šiandieną tai žinokit iš viso kosmosas. Skambina Darius, važiuojam žvejot. Ok, važiuojam. Greitai į powerbanką įkišu kameros baterijas, atvažiuoju iki Dariaus Veik parko. Bam, pasirodo, mano baterijos pakrovė powerbanką. Tai ačiū Dievui, kad esame pas Darių Veik parke, greitai įkišome krauti baterijas ir va dabar kažkiek turiu procentų, truputuką pafilmuosiu, seka, likusias baterijas paliksiu toliau krautis. Ir šiandieną dar vat kas įdomu bus, tema kitokia, nes va Darius gali parodyti, mano naujas pirkinukas, Hart britkelnės. Tai šiandien braidysime Darius irgi su britkelnėm ir panašiai. Bandysim užeiti žolės, kur galima. Esame Kadrėnų tvenkiny. Nu, čia turbūt nebeįdomu, jums tiek visko pripasakojau, dabar įdomu, kaip mums seksis žvejot. Tai žiūrėkit, stebėkit ir kol kas. Na ką, bandom 1,5 gramo wolframinė čia braška. 0,14 pavadėlis. Odekojaus fainys kabliukas ir adžiringeris. Čia vieno neatsimenu, iki 1,8 colio, mažiau 1,6 man atrodo. Čia iš naujo mano mikro džig komplektuko. O šiandieną žvejoju su Gamakatsu Hana iki 5 gramų 60. Buvo jau. Ant besileidžiančio su 60 ir su Airiti pilna PC 2000 ir Torai 02 valu. O, pasdariau ešeriukas. Opa! Ant to pačio adžiringerio? Jo, nice. Gerai. Kol kas jungiam ir žiūrėsim, kaip toliau seksis. Turiu. Turiu pirmą. Ešeriumbas. Up. Tik išjungiau kamerą antrų metimu. Paleidžiam. Ir bandom toliau. Pas Darių yra. Iš toli. Pa, šeriukas. Ja. Turim. Ava, parašau. Apa, bet kokie šviesus. Ots, pažiūrėkit, kaip prarijo. Trys, du.
skaičiuojam. Tavo tvenkinys. Tau minusuojasi už tai, kad tavo čia pražvėjota tavo, turbūt kiek aš apskritai su spiningu esu stovėjęs. Turim. Oba. 3. 3. Toliau važiuoja, iš tos pačios vietos, net nereikia vaikščiot. Ketvirtas. Na ką. Realiai net nemėgintas buvo masaliukas Adži Ringeris. Tik užsidėjom pirmą kartą. Ir tu pirmą sykį, tai? Ir važiuojam, kiek mes čia žvėjom minimaliai. Tik kad, kaip matot, lietutis mūsų užklupo. Nieko naujas tokiam ir vasaram, ir pavasariais, tai tradicija. Na ką, aš buvau iki telefono nubėgęs, bet be jo neįmanoma gyventi. Darius pradėjo mane lenkti. Kiek jau? 2 pagavai? Dar čia? 5-4. Reikia kažkaip jam į kailį duoti, aš manau, čia kažkas negero darosi. Tokioj seklumoj. O, kiek šaršalo mažyčių praplaukė. Čia su aviža būtų visai fainai. Buvo. Ir tik užmečiu. Jau šitą 60 kokią skambi Hana, tai wow. Tikrai wow. O, sakiau, kad buvo. Guminukas numautas. Opa. Palauk, dar jau kur tu nori krūtėt? Važiuojam. Ešeriukas. Didesnių kol kas nepapuolė, bet ir mikrodžigas dėl to smagus toks. Bent man asmeniškai. Daug kibimų. Masalai kienių didelį. 1,4, 2 coliai. Gal ir mažesnius. Jo, oras fainas. O, vėl turiu. Galvojau, kad žolė, bet mažylis bus labai jau. Ai, nu toks jo.
Op. Turim. Oi, kaip smagiai. Ešeriukų. Rojus, net nesidėjau dar net nei kito masalo, kad pasimėgint. Aš toks žmogus, žinokit, jeigu kimba, neeksperimentuoju. Susirandu visą laiką tinkamą formą, spalvą ir vėl turiu. O, biški gražesnis bus, man atrodo. Aha. O. Aštuoni. Dariau. Darius sakė pas jį 6, pas mane 8. Opa, vėl turiu, bet čia labai mažiukas jaučiasi. Darius ką tik plakį pagavo ant mikro džigo. 9, man atrodo. Ne, žinau, nebejaučiau, nebeskaičiuoju kažkaip. Bet tik tos. Op. Ir sakė, visai dar toks avižinis plakis. Tai jau kur smagu nuo avižos traukti, ne visai jau mažiukas. Nu vis dėlto 1,5 gramo, čia braškytė. Bandom tolyn. Na ką, visai neblogai sekasi. 9 žuvytės, berods Darius panašiai pagavo, o dar turbūt net valandos nežvejojom. Tai dabar esmė tokia, galvoju, reikia vis dėlto kažką gal pakeisti vien tik dėl to, kad išsitestuoti, nes realiai esmė tokia, kad kimba, kol šneku Darius vėl traukia, tai kosmosas, tas AG ringeris tai kosminis tikrai ir va tai parodysiu, op, jeigu matysis su tokia uodegyte, labai minkštas silikonas, tai, nu, dirba kol kas pasakiškai, vėl plakį Darius sakė pagavo, eis tenais žvejoja. O čia įsidėjau va, kaip testui po 5 gumelės visokias, tai ką, bandysiu kažką kitą dėtis. O, na ką, išsirinkau flitą 1,4 colio, tepaliukas. Testuojam, žiūrėsim kaip seksis, gal kabliukas šiek tiek didokas, bet labai jau tingėjau persidėjinėt, rankos tokios atšalusios, kaip ir minėjau, šaltai apsirengiau, tai žiūrėkit kaip seksis ir informuosiu. Opa, antru metimu. Opa, 10. Viskas gerai ir su to flitu. Kimba. Bet aš kažkaip visiems dabar spalvą daugiau loch tikiu, kai šaltas vanduo, violetinė. Tai nors ir va tepaliukas antrų metimų, bet mažylis toks. Tik atėjau iki Dariaus, jis jau traukė. 11. O 11. Aš užsidėjau slipą, kabliukas per mažas, betgi kaip nebus, kaip ten sako, pas batsivi batų nėra, ne? Pasižiūriu, kad neįsidėjau 6 numerio kabliukų, neįsidėjau 8 tik tai. Na, yra kaip yra. Opa, ešeriukas. Fainas. Šviesutis. Gerai, aš ir mėginu šitą vietą. Kol kas. Op. Vėl pas Darių yra. O. Pas Darių yra. Arba ešerys vėl mažiukas, bet ne. Kažkas labai įspūdinga nebus, bet, nu, va, smagu. Sportuoja. Kiekvienu metimu. Ir iš tolimo, tai? Irgi su to pačiu AG ringeriu? Jo. O, plakis vėl, žiūrėkit. Mažiukas šitas, bet...
Atsikabino. Na ką, ir plakiukų pasitaik. O, aš, ne, galvojau palikau jau. Lemenis reikėtų. Aha. Turiu dar vieną lemenį. Ne, turiu džempų pasiėmęs. Nu, Darius juda. Gerai, kol išsitrauks. Iš toli, ar ne? Ir sakau, net nespėjo besileidžiančią. Plakis vėl. Ir aš. Yra. Aš rys, ar ne, pas tau? Šir turiu. Mano mažiukas. Duplėtas. Opa, nieko. Turim. Norėtųsi jau dabar jau kažko ir skanesnio, žinai, kaip būna. Bet kas smagu, kad, ta prasme, ir užsididinom, bet ir aš ne 2,5 gramo volframą ir mažiukai visiems ima viskas gerai. Jo, pauzės. Dar ir su manim šneka. Paukšt. Ir kaip tau ta vesta, Dariau? Puikiai, nieko nekeičiu dabar. Pasi faina vesta. O, nukrito. Pas tau kuri čia? Azūra vesta. Light Game. Second Generation. O gramatūra? Nuo 1 iki 5. Nuo 1 iki 5. Nuo pusės iki 5. Nuo pusės iki 5 ir kelinta jinai? 76. Wow, tai iki 5 gramų 76, vat grinai. Nuo kranto tokia. Gerai, bandom tolyn. O, tik užmečiau šiek tiek kitoje vietoje, jau šiek tiek didesnis bus, bet irgi žaibuoja tai. O, nedidesnis, pasižiūrėkit, kas čia ant 2,5 gramo. Tai taip, nusipurtė, nespėjau paimti. Plakis, 2,5 gramo. Nice, bandom toliau. Na ką, sudarėm, apvažiavom visą tvenkinuką. Bandysim kitą pusę. Čia kaip tik duobė yra. Tai gal toj duobėj kažkas sukibs. O čia toks. Man atrodo, čia vaga eina, ar ne? Kažkur net. Toliau, man atrodo. Tai duobė yra tikrai. Šitą lydeką. Oho, čia gilio yra. Yra, sakau, duobė. Yra, buvo. Čia šerių yra tikrai ten. Aš taip galvoju. Vėl yra. O, ne. Gerą niuchą turi, seniukai. Turi gerą, bet čia, žinok, smagesnis net buvo šeriukas. O, Darius važiuoja. Kas čia, ešrys? Na, smagu. Ką, bandom toliau? Ir pas mane kažkas yra, bet mažiukas labai bus. Opa, bet irgi iš toli. Ne, labai jau toks standartinis šiandienas.
Tik jau nugara, tai wow, žinokit, mirštanti. Nugara mirštanti. Tai turbūt jau nebeužsibūsim labai ilgai. O. Turim. Turim. Pa. Standartiniai šiandienos. Tai šiandien ir ne tik ešeriukai, bet ir baltos žuvies rojus. Nu, na fainai šitas. Kai pagauni žuvį, net nugarą praeina skaudėt. Kas čia? Standartinis, man atrodo. Šiandienas standartai tokie. Mažyliai. Kaip su aviža, beveik. Jo, kaip saviža būtų. Bet ir su šitu mano gerai žaibuoja ir su hanytė, jinai kai tokia lengvutė, jautri. Tai. Na ką, turbūt reikia pasakyti, kad šiandienos favoritas G-Ringer Loch spalvos. Ne, Dariau, kaip galvoju? Nekeisiu šiandien, nieko daugiau. Su vienu masalu realiai dviesiant, aš ten porą bandžiau pasikeisti, bet aš kaip sakau, jeigu dirba, nėra ką ten mėgint. Na ką, žvejyba baigta. Gal dar būtume ir pažvėję, bet mano kaip visą laiką nugarą, tai žodžiu, važiuosiu, rytoj pasižiūrėsiu, gal kažką parekomenduos kokį specialų įtvarą ar dar kažką, nes jau pabodo. Pažvėjoji pusvalandį ir turi sėsti. Tai, o taip smagiai ėjosi, kad ir nedideliai tie ešeriukai ir panašiai, bet tikrai jų buvo. Plius, kas nudžiugino ir karšiukai pasigavo ir nežinau, mes tai sudarėm tikrai ir skaitom žvejybą, tikrai buvo labai smagu. Ačiū, kas žiūrėjot visą video ir ką susitiksim kitoje laidoje. Iki!